Sveiki visi, taigi šiandien pradėsim klijuoti dekolės. Na, prieš pradedant apie pačius lipdukus, noriu priminti apie chemiją, kuri padeda šios lipdukus mums užklijuoti. Tai yra visokie markvitai, mikrosetai, marksolai, dekalfiksai, dekalsetai. Kaip pavyzdys aš turiu čia markfitą strongą ir super strongą bei mikrosetus komplektą. Tada jeigu jūsų lipdukai yra seniai struknėję, yra priemonė užsidėti papildomą apsaugą kaip plėvelę ant tų dekolių. Tada ko mums dar reikės, tai kokios nors lėkštės arba indelio su vandeniu, kad dekolės atskirti nuo jų nešančiojo popieriaus. Tai va, apie įrankius dar be abejo reikalingas peilis, kaip ir minėjau. Būtų gerai, kad jis būtų labai aštrus arba žirklės, bet man su peiliu šiuo atveju yra patogiau. Tiesa, lipdukų būna įvairių, mes modelistai juos vadinam dekolėmis, kiti jas vadina water transferiais. Skirtinga chemija lipdukus veikia skirtingai, nes jie nėra pagaminti toj pačioj gamykloj visi. Tai vieniem užtenka, kaip pavyzdys, kur turėjau, tai markfito strongo, kitiem reikia super strongo, kad jie suminkštint. Čia va turiu šiek tiek anglies pluoštų detalių, kurias reikalavo būtent strongo, kitus man puikiausiai suminkštino ir su mikrosetu, mikrosolo. Taigi galim pradėti analizuoti. Instrukcija apie dažymą ir lipduko dekolių arba water transferių dėjimą. Turime aprašymą, kokią eiliškumu mes turime jūs dėti. Ten lipdukai persidengia viens su kitu. Tai matome, kad pirmą dėsim pirmą numerį, po to trečią, 9, 12 ir taip toliau. Tada turime gan neblogus brėžinukus, kur kokie lipdukai dedasi. Na ir stengsime jais vadovautis. Surandame pirmą numerį pažymėtą dekolę. Mes ją galim pasitikrinti, kokios formos tiesiog kampu pablizgindami ir pamatydami jos pasibaigiančias ribas. Tai šiuo atveju mano pirmoji dekolė yra štai ši pilka detalė ir ši juoda detalė. Tai aš jas ir išsipjaunu. Vienas iš tokių tipsų, tai nepjaukit numerių. Jo jums nereikia. Na, kai turime išsipjovę savo lipduką, tai mes jį paprastai galime įmerkti tiesiog į indą ir ištraukti ir palikti pilnai permirkti, kol pats lipdukas atšoks nuo nešamojo popieriaus. Nepalikite lipdukų vandenyje per ilgai, nes vanduo kartu paveiks ir klijus ir juos nuplaus nuo pačio lipduko. Ir jie nebelips prie modelio. Aš šiuo atveju turiu va tokią šlapią paletę. Tai aš ant jos tiesiog pasėdu, lipdukas pats permirksta. Ir aš jį paliksiu ramiai, tikrai gerai permirkti. Ir jį bus galima pasitikrinti, ar jisai gerai permirko. Tiesiog pastumdžius pat lipduką ant popieriaus. Kai lipdukas tikrai gerai permirksta, jisai ant jo slidinėja gan lengvai. Dabar kitas įrankis, kuris mums bus reikalingas, tai teptukas. Mes naudosime sušlapinti vietą, kur dėsime savo lipduką ant modelio. Tai šiuo atveju pasižiūrimėsim jo orientaciją iš anksto. Mes jį turėsime uždėti palei viršutinę bamperio briauną ir taip stengtis paguldyti. Tai mes tą bandysim padaryti. Na ir pradedam klijuoti lipdukus. Šis procesas, kaip ir minėjau, nėra labai sudėtingas. Pradžiai pasimirkom teptuką, pasitepam vandeniu kėbulą savo, kur dėsime lipduką. Ir lengvai prisidėję maždaug į tą vietą, kur mes dėsime lipduką, jį nutraukime nuo nešančiojo popieriaus. Neskubėkite, procesas čia yra gan paprastas. Jeigu lipdukas primirkęs, tai jis nusirauks jums lengvai ir jį tiesiog uždėsite ant vandens, kurį pasitepti prieš tai. Tada lipduką bus galima gan lengvai dar pataisyti ant modelio. Na ir taip po truputėlį bandysime mes jį įdėti į vietą. Tada pasiimu aš paprasto ausų krapštuką ir stengiuosi tą vandenį išstumti po dekolę esantį. Lėtai stumdamas arba ridendamas ausų krapštuką, tą vandenį išstuminėju ir bandau pataikyti dekolę į savo vietą. Tai darau gan atsargiai, nes jeigu padarysiu tai gan stipriais judesiais, aš galiu dekolę suplėšyti. Reikia atsiminti, kad ten, kur vandens po apačia nebėra,
lipdukas tampa daug trapesnis ir jis nebenori slysti, nes tada pradeda veikti klijai. Tai po biškį glostymas dekolę aš ją guldau į savo vietą. Iš karto idealaus varianto nesitikėkite įguldyti dekolę į savo vietą, nes mes dar jos neminkštame su chemija. Bet stengiamės vis tiek kiek įmanoma tą formą pasigauti sausai, taip sakant, dar be chemijos naudojimo. Kai jau išsistūmėme maždaug visą vandenį ir mums tenkina lipduko vieta, tada mes tepame lipduko viršų su chemija. Šiuo atveju aš naudoju Tamiya's markfitą ir visą lipduko paviršių tiesiog nutepu šią chemiją. Grubiai, gan šlapiai jį nutepu ir leidžiu tai chemijai paveikti tą lipduką. Kadangi šie lipdukai yra gan ploni ir ši chemija juos ima gan lengvai, aš netrukus pradedu tą lipduką vėl guldyti su ausų krapštuku, tam, kad jau įformuot tą lipduką gan tiksliai į savo vietą. Kad visus nelygumus, iškilimus, įgaubimus jau išgaudyti būtent su chemijos pagalba. Chemija suminkština lipduką taip, kad leidžia jį šiek tiek patampyti. Tai reiškia, kad mes, kur turėjome anksčiau burbulą, jį galima jau išlyginti taip, kad ten jos nebeliktų, arba ten, kur turėjome duobę, leidžia tą duobę įgilinti lipduką, jį tenai šiek tiek patempdama. Na, bet čia yra gan toks ilgas, lėtas procesas tepimo ir vėl sausinimo ir braukimo šio lipduko. Šį procesą mes kartosime gan daug, bet jis tikrai nėra toks jau sudėtingas, kaip atrodo. Sunkesnės technikos šiek tiek, kur reikalauja storesni lipdukai jų. Tai būna naudojamas fenas. Technika gan panaši. Lipduką mes nutepame chemiją ir džioviname fenu. Tada jis yra paveikiamas daug greičiau. Sušilęs lipdukas leidžia jį šiek tiek labiau patasyti. Ne, bet tą patį galima pasiekti be feno, tik tai užtruks žymiai ilgiau. Na ir kaip minėjau, neskubant, kartojam, išsikirpam dekolę, dedam į vandenį, leidžiam jai atitirpti. Kai jinai atitirpti ir atkimba, dedam šlapiai ant modelio, išguldom kiek išeina su krapštuku išsistumėt vandenį esantį po jo, minkštinam tą dekolę chemiją ir vėl stengiamės guldyti jas į savo vietas. Ir taip po truputį vieną dekolę, kitą dekolę sudėsimės visą modelį su lipdukais. Aš šiek tiek kur panaudoju ir feną, kad būtų greičiau šiek tiek. Pagreitiname video. Matote mano procesą, kuris yra tikrai gan monotoniškas. Aš čia viso ir nekomentuoju, kaip ir viso aš jo nerodau, nes čia neatsiranda kažko papildomai. Tiesiog reikia daug kantrybės, laiko. Neskubėkit ir manau, tai pavyks jums kuo puikiausiai. Tai va ir tiek su lipdukų dėjimu. Po lipdukų dėjimo aš modelį nakosiu. Na ir surinksiu jį visą krūvą. Ir mūsų paskutinis video bus pačio modelio aptarimas. Tai ir tiek. Laukite kito. Iki.